Labadiena. Labadiena. Ar su ponu Kestučiu kalbam? Taip. Jums iš karo ligoninės skambina čia Zaikauskas. Dėl jūsų medicininės šitos, dėl tų kursų. Jums ten kažkaip, kas jums ten patvirtino, kad viskas yra tvarkoje? Kaip daktarai patvirtino? Čia jūs konkrečiai nepamenate, ne, kas sakė? Nu, visi pasirašė, kad gerai, viskas gerai buvo. Nes ten, matot, yra šiokių tokių problemų dabar, ten, ta prasme, atskira komisija pažiūrėjo, tai kažkaip su šitogi, su pulsu jūsų nelabai ten viskas tvarkoja. Nu, nežinau, sakė, viskas gerai buvo. Kaip reikėtų, nu, supratau. Kažkaip gal reikėtų atvažiuoti persitikrint, žinokit. Kada šiandieną? Nu, būtų turbūt gerai, jeigu dar pavyktų. Nu, supratau, nu, bandysiu dar pasirinkti. Čia šiaip, žinokit, nu, ta prasme, čia yra kažkaip susiję ten su kvepavimu, ta prasme. Ir nebent, nu, ta prasme, gal jūs dabar galit taip giliau pakvepuot? Ta prasme, yra gerai. jo, yra gerai. Jukingai skamba, bet, nu, čia... Nu, kažkaip, tai jo. Išspręsiu. Reikėtų taip... Ta prasme, ir pagal tai nusistatytų daug kas. Bet logo, aš dabar sustoju į mašiną pasitau, nes vairuoju, sunkiai svorį, tai žinot. Tvarkau, labai šiuo noriu. Gerai. Tai aš, ką, aš kus porą minučių perskambinti, galiu pasiimti? Ne, žinokit, perskambinti negalima, nes reik dabar. Tai gerai, aš tojau čia mašiną pasitysiu į garažą. Jo. Taip giliai ir greitai, žodžiu. Tai labai gerai. Tai, kaip ir minėjau, greitai ir taip giliai, gerai? Greitai ir giliai. Jo, taip. Nu, gerai, jau pavadino. Supratau. Kiek ilgai, pačiam net šiek tiek juokinga. Bet visai neblogai atrodo, klausykit, visai neblogai skamba. Kaip galvojat, kiek ilgai galėtume tai daryti? Nežinau. Nu, minutę, pavyzdžiui, tokiu tempu išlaikytumėt, ar ne? Turėčiau. O jūs nesat buvęs nardytojas? Ne. Nes kažkaip vandens plaučiuose šiek tiek girdisi pagal šitą kvėpavimą. Dabar, biškai, žinot, biškai vakar per krepšinį rėkavot, tai pakimės jaučiuosi. Gal per krepšinį netik rėkavot, biškai, gal? Dar kažką? Ne, viskas normaliai, nes ruošiausi rytoj pasiimus važiuoti, žinot, sakau. Ai, supratau. Viskas aišku. Nu, žiūrėkit, nu, šiaip iš principo vis tiek reikėtų pasižiūrėti. Va, jūs adresą prisimenate, ne? Ligoninė, čia. Ja. Nu, jeigu ką dar, vat, pažiūrėkit, užsirašykit. M1. Labą dieną, Kestuti, dar kartą. Kaip gyvenat? Normaliai. Kestuti, nepykit, būkit geras, ką? Jums skamina radijos stotis M1, programa Radio Ekranas. Mes čia turim tokią rubriką Gera proga. Ir ta rubrika yra skirta, žodžiu, pasveikinti žmonės tam tikrom gerom progom. Ir šiandieną mes užsukom pasveikinti jūs, žinokit. Supratau dabar jau. Mes norim pasveikinti jūs, kad jūs praėjo tos kursus ir, žodžiu, ir važiuojant į karo rezervininkų ten kas ten stovykla, mokymai, kursai, kas ten bus. Na. Nu jo. Geras, nu smagu. Nepykstat ant mūsų, taip? Nu ne, kas jau to darysiu dabar. Viskas aišku. Kestuti, kuo nuo širdžiausių sveikinimus ir linkėjimus jums siunčia Giedrė, žinokit. Supratau jau. Vainu dabar pasisveikinti su ja. Viskas aišku. Gerai, tvarkoj, sėkmės, gerų jums ten kursų. Ačiū. Iki, geros dienos.